Minėta kolega minėjo Lūnį, kad tai tam tikra alternatyva turi iš karto sveikai, ciniškai paneigti nevelnio. Lūnį nesukūrė ir niekada nesukurs šitoje visuomenėje alternatyvos valstybinio švietimo sistemai ir modeliui. Jinai Lūnį buvo ir bus tokia jaunų porelių perikla. Mes sukirtėme ganėtinai nemažai, jau virš 15 galbūt jaunų porelių, tuo džiaugiamės ir esam nuostabūs. Ir toliau susitinka jauni žmonės Lūnį ir toliau draugavai. Dėl ko? Dėl to, kad vartotojiškas požiūris dominuoja, tai Lūnį yra toks kultatyvinis, toks pramogos, žaisliukas, kuris gyvuoja tose valstybinio švietimo irgi paribiuose. Mes parazituojam netgi tom valstybinio švietimo, netgi čia susirandam kažkokią skylę susirinkti universitete, ten dar kažkokiam bare ir taip toliau. Toli gražu iki alternatyvos 9 šviesmečiai, žinok. Aš norėčiau padėkoti už įdomią paskaitą, tikrai vertinga buvo tuo požiūriu, kad joje pagaliau išgrydinau tam tikrus principus, kuriais būtų galima apmastyti pogrindžio sąvoką. Pats save priskirčiau pogrindžio kaip koncepto kritikui, galbūt taip reikėtų pasakyti, ne pačiam norui būti nekonformistiškam ir ieškoti alternatyvių pasaulio vizijų ar apskritai alternatyvių kultūrų. Kiek apskritai kritiškai žvelgti į patį bandymą konceptualiai užčiuopti, kas tai yra pogrindas. Visų pirma, dėl tos pirmosios bangos norėjau pareplikuoti, kad, nežinau, toje studijoje jūs minimoje patys autoriai apie tai akcentavo, apie tai kalbėjo, apie tai mąstė, bet vien tai, kad vientisai egzistavo tos subkultūros, kaip tam tikras vientisas reiškinys išėjo į viešą erdvę, yra susijęs su labiau bendra tokia antisisteminė nuostata ir politinių režimų galiojusi, tai kad mes apskritai atgavome nepriklausomybę, tas vientisumas be šitos aplinkybės vargu ar būtų įmanomas. Dėl Dariaus išsakyto dalyko kaip alternatyvos. Aš žinau, pankai be Landsbergį nebūtų atsiradę. Ne, aš turėjau visą labą sakyti, kad vienoje senoje rebas negalėjo egzistuoti. Aš apskritai manau, kad kalbant apie skirtumą tarp undergroundo ir pagrindinės kultūros reikėtų įvesti daugiau skirčių, kalbant apskritai apie pogrindį. Ir kalbant apie pogrindį, reikėtų naudoti tokias skirtis kaip viešumas, privatumas, instituciška, neinstituciška, legalu, nelegalu, komerciška, nekomerciška, galiausiai dauguma ir mažuma. Tikrai to žodžio prasme, pogrindis, kurį mes ir bandome, mano supratimu, na bet jau kurį aš asmeniškai bandau užčiuopti, tai yra būtent visus elementus apimantis. Tai yra privatus, neinstituciškas, nelegalus, nekomerciškas ir mažuma užsiima žmonių juo. Tai va, toks dalykas būtų tikrai to žodžio prasme pogrindis, bet tuomet iškyla problema, kad jis negali egzistuoti visą laiką. Ir tuomet atsiranda labai daug tarpinių būsenų. Ir na, šios dalykas tiesiog reikalauja daug didesnio apmąstymo ir nuotolinių, galbūt analizės, net ir studijų. Bet mano supratimu, mano pagrindinė mintis būtų tai, kad mes negalime kalbėti apie pogrindį kaip kažkokią tai fiksuotą dalyką, kuris būtų aiškiai apibrėžtas. Mes negalime apibrėžti jo ribų, nes jis iš esmės yra neapibrėžimas. O kad alternatyvų kaip tokių visą laiką bus ir buvo, tai manau, šitas dalykas yra taip pat neišvengiamas. Ir taip pat kalbant apie dar kitą bandymą konceptualizuoti visą šitą reikalą, tai manau, kad reikia skirti tris pagrindinės sąvokas, tai yra kultūra, subkultūra ir kontrakultūra. Tai ir bent jau mano toks mindsetas, manėtai viskas dėliojasi, kad alternatyvios srovės priklauso subkultūrai, pagrindinė srovė kultūrai arba pagrindinės srovės, na, o kontrakultūra kaip toks reiškinys yra apskritai atskiras dalykas, mano supratimu, tai yra nihilistinis dalykas, kuris remiasi tą tokią nuostatą, kad apskritai esama kultūra, įskaitant ir subkultūras, turi būti sunaikinta. Tai būtų tokia viso labo replika, ne tiek klausimas. Okay. Jo, aš realiai tai visiškai su viskuo sutinku ir kaip ir pačioj pradžioj pasakiau, kad man pačiam yra labai sunku labai aiškiai užčiuopti tą, reiškia, tos aiškius kontūrus ir tikrai pats nemanau, kad tai yra iki galo įmanoma, nes vienas dalykas, jo, jis yra takus ir, reiškia, nuolat migruojantis tiek erdvėje, tiek laike. Ir sakau, kartais to pogrindžio atrodo yra šiek tiek daugiau, kartais mažiau,
kartais tie patys veikėjai gali būti, reiškia, ir pogrindyje, ir ne pogrindyje, ir nelabai aišku yra, kur reiškia, jie yra labiau vis tik tai, nes atrodo, kad ir ten, jie labai aktyviai ir sėkmingai reiškiasi, ir, reiškia, jų nuopelnai tiek, reiškia, mainstream'e, tiek tam pogrindyje yra panašus. Paskui, reiškia, dėl to tų skirtingų pogrindžio apibrėžtinių tokių briaunų, tai irgi aš, jo, kaip ir sakiau, kad man atrodo, kad yra daug tų skirčių arba daug tų, reiškia, lygmenų ir turbūt kiekvienam tiesiog žmogui yra viena iš tų briaunų šiek tiek aktualesnė už kitas. Tai vat kiekvienas turbūt tą tokį skirties būdą pasirenka pats, reiškia, kas jam yra svarbiau, tarkim, ar tas pats ten skaitlingumas tos bendruomenės, ar legalumas, nelegalumas, ar ten, reiškia, alternatyvumas, nealternatyvumas, ir taip toliau. Žodžiu, tai yra, jo, tai yra tam tikras rinkinys tų savybių, kurios vėlgi yra kaip na, tokios, reiškia, kaip kintamosios kažkokios tai skirtis ir jos gali visą laiką kažkaip tai mutuoti, keistis ir kiekvienas turbūt, na, nežinau, mąstytojas apie pogrindį arba tyrinėtojas arba ir pogrindžio kažkoks tai aktyvistas, kiekvienas turbūt pats savo kiekvienu momentu pasirinka, kas jam tuo metu aktualiau, reiškia. Tai va, bet jo, ta prasme, fiksuota jokia prasme tikrai negali pogrindis egzistuoti ir jis yra, sakau, kai aš tikrai pats apie jį mąstau, man visą laiką atrodo, kad aš mąstau apie kažką, ko jau nebėra. Arba apie kažką, kas yra kažkur kitur, ko aš nematau. Nes tam tikrai prasme, jeigu mes visiškai tą turbūt radikalizuotume, tokio ad absurdum jau, tai turbūt galėtume konstatuoti, kad pogrindis yra tai, apie ką žino ten nedaugiau nei 10 žmonių. Jeigu jau yra daugiau, tai jau yra kažkas kitų.